Sveiki, esu nekilnojamojo turto brokerė Ernesta Skvarnavičienė ir šiandien noriu pasidalinti patarimais ir paaiškinti, kas yra atvirų durų diena nekilnojamojo turto objektuose. Kaip reikėtų šią dieną organizuoti, kas joje turėtų vykti, kad ši diena, šis laikas atneštų jums naudos. Taigi visi patarimai šiandien iš manęs jums. Taigi pirmiausia paaiškinimas, kasgi yra atvirų durų diena, tai yra laikas, kuomet mes paskiriame laiką apžiūroms. Vienai apžiūrai dažniausiai skiriame 15-20 minučių, atitinkamai žiūrint, koks tai yra objektas. Jeigu tai yra butas, pakanka paprastai 10-15 minučių, jeigu tai yra namas, gali užtrukti iki pusvalandžio. Aišku, būna įvairių situacijų, bet dažniausiai tiesiog yra tokie laikai paskiriami. Tai atvirų durų dieną mes pasiskiriame kelias valandas, kuomet žmonės kas 15 minučių, kas pusvalandį registruojasi viena po kitos ir atvyksta į apžiūras. Tai yra būtent sukurta tam, kad būtų patogu pardavėjui, pirkėjui ir brokeriui. Tai tiesiog tai yra apžiūros, bet pavadintos labai gražiai atvirų durų diena. Ir kaipgi pasiruošti toms apžiūroms tai atvirų durų dienai? Tai pirmiausia, kadangi mes jau pavadiname atvirų durų diena, na, lyg ir norėtųsi kažko ne tokio paprasto kaip paprastoje apžiūroje. Tai labai verta, ką tikrai skatinu padaryti, ką pati darau apžiūrose, pasidalinsiu savo tipsu vadinamu. Galima paruošti vandens, saldainių vaikams, vaisių. Tokios smulkmenos padėtos ant stalo, tiesiog pakviečiant pasivaišinti, labai atpalaiduoja žmonės, atpalaiduoja mane pačią. Tikiu, kad galėtų atpalaiduoti ir bet kurį pardavėją. Tiesiog tai yra priežastis pradėti vystyti pokalbį. Tie atėję žmonės irgi pasijaučia tiesiog kaip svečiuose, kaip namuose. Bet atrodo tikrai smulkmena, bet tikrai vertėtų tuo pasirūpinti iš anksto, tiesiog paruošti ant stalo, padėti ir pasiūlyti, pasivaišinti. Kitas dalykas, ką tikrai būtina padaryti, tai susitvarkyti ir išsvėdinti namus. Geras kvapas, nekartą sukalbėjusi jau, tikrai lemia apžiūros sėkmę, nes prastas kvapas iš karto atbaido pirkėją. Tai yra faktas. Bet geras kvapas, tvarkingi namai, tvarkingos patalpos, išvėdinta, gaivus oras, kvepia, tai visai sukuria kitą emociją. Tai yra praktiškai vienas iš tų sėkmės garantų. Jeigu jūs tai padarysite, tikiu, kad žmogui tikrai patiks jūsų namuose ir netgi gal padės apsispręsti dėl pirkimo. Na ir dar vienas patarimas, labai svarbu yra padaryti namų darbus. Ką turiu galvoje? Tai pasiruošti visus atsakymus į klausimus. Nes labai keistai atrodytų, jeigu jūsų klaustų, kokia yra kvadratūra, koks yra šildymo tipas, kokia namo statyba, kelintų metų statyba, ar yra rūsys, ar yra parkavimo vieta ir panašiai. Tai visus šiuos dalykus susižiūrėkite ir žinokite. Žmonėms tai yra aktualu, taip yra skelbimas, bet žmonės dar atvykę perklausę, pasitikslina, nori išgirsti informaciją tiesiog iš jūsų lūpų. Todėl pasiruoškite apie savo parduodamą objektą, viską žinokite, kad galėtumėte atsakyti į klausimą, kad nebūtų nejaukių tylos pauzių ar neužtikrintumo. Ir kitas labai svarbus dalykas, tai apgalvokite savo ateities planus. Per kiek laiko galėsite išsikraustyti, ką veiksite po to, per kiek laiko galite vykdyti, po kurio tiksliau laiko galite vykdyti notarinį sandorį, ar turite nepilnamečių vaikų, apskaičiuokite, galbūt jums reikės susitvarkyti papildomai dokumentus. Tiesiog paskaičiuokite, pagalvokite ir susidėliokite visus taškus. Taip tada atrodysite daug patikimiau, daug patikimesnis bus pardavėjas, todėl ir pirkėjui bus tikrai ramiau apsisprendžiant,
dėl pirkimo. Tai tiesiog tuos dalykus pasiruoškite ir jeigu būsite pasiruošę, tinkamai pravesite apžiūras, aš tikiu, kad tai galėtų lemti ir sėkmę pardavimą arba nuomą. Lygiai tą patį galima pritaikyti ir nuomai. Todėl visiems linkiu sėkmės ir iki sekančių susitikimų.